Tavo žinoma tai, kad šitą Afriką šiandien mums pristato Tadas Riomeris, tai yra kita sąsaja. Ir apie tai, apie Riomerių meninį palikimą, apie Riomerių šeimą ir Tadą, pakviesiu papasakoti Lietuvos kultūros tyrimų instituto direktorę, menotyrininkę Jolantą Šimkutę. Aš trumpai norėčiau pristatyti, papasakoti, kas yra Tadas, kokie jo ryšiai su Lietuva ir kodėl jis yra čia. Tai Tadas priklauso garsiai bajorų Riomerių giminiai, kuri atsikraustė į Lietuvą iš Vokietijos, tiksliau per Livoniją atsikraustė į Lietuvą 1620 metais, bet jau įsigijo pirmąjį namą čia. Vilniuje ir nuo to mes pradedame skaičiuoti Riomerių gyvenimą Lietuvoje. Praėjo labai daug kartų, kol jie asimiliavosi čia, tapo susigiminiavo su garsiomis Pacų, Radvilų ir kitomis šeimomis. Ir tiesiog tapo vietiniais gyventojais, įsilėjo į mūsų krašto kultūrą. Nors jų ta pavardė, vokiška pavardė, jinai išliko iki šių dienų, išskyrus tuos du taškelius, kuriuos kai kurie giminės atstovai nusijėmė, lyg ir norėdami atsikratyti savo vokiškos kilmės, tam tikrų priežasčių. Tai Tadas Riomeris priklauso Trakų Riomerių linijai. Jis yra Trakų bajorų vadovo, maršalo, maršalkos, čia įvairiai istorikai šiandien vaidina tas pareigybės. Mykolas Juozapas Riomeris buvo jo prosenelis. Tapytojas Edvardas Jonas Riomeris buvo jo prosenelis. Visuomenės veikėjas, Riomerių istorijos autorius Eugenijus Riomeris buvo jo senelis. Tuo pačiu tapytoja Sofija Riomerienė irgi buvo jo senelė. Šioje giminėje taip tradiciškai susiklostė, kad vyriausiasis sūnus visur oficialiai atstovauja savo giminę. Ir taip jau susiklostė, kad dabar Tadas Riomeris yra oficialus viso pasaulio Riomerių giminės atstovas, visų reikalų Lietuvoje tvarkytojas. Išduosiu paslaptį, kad jis turi lietuvišką pasą ir jau nuo to, kai tapo šituo visų reikalų tvarkytoju pasitraukus iš aktyvesnio gyvenimo Andriui Riomeriui, kuris vis dar tebegyvas ir jau turi praktiškai 93 metus baiginėję, bet jis nemato ir nevaikšto, tai tiesiog tradiciškai išsirinko ir perdavė visus reikalus tvarkyti Tadui. Tadas dabar yra nuolatinis Lietuvos svečias ir tiesiog jos pilietis. Tai turbūt tiek. Dar norėčiau, čia visi klausinėja apie šią gražią parodą, apie šios gražius neįprastus mūsų akiai rėmus. Jie, kaip matot, mediniai, natūralūs, mobilus, jie gali keisti savo išmatavimus. Ir noriu pasakyti, kad visus šitos rėmus Tadas pagamino savo rankomis. Tai yra. Lived for over 400 years, and
this into an exposition, this city. I would have never dreamt of that when I started in photography 45 years ago. We went to Mali because I work with an aid group that provides in the villages where you see the photographs, where women sometimes have to walk 5 to 7 kilometers every day to fetch a bucket of water to bring to their house to wash and drink. They have no medical aid and anything. And so we, with this aid group, provided information, medical help. We dug wells for them. And when we came to visit, we were received as if we were kings. They gave us their food, they shared their homes with us, and we left very touched, because for people who have so little, they gave a lot. And one phrase that I will never forget, a woman living in a little mud hut who sleeps on the floor and uses a piece of wood as a pillow, told me how fortunate they considered themselves to be, because they had a roof over their head and they could just live their life in peace. And I thought back about all the luxuries we take for granted, and we complain when the electricity gets cut off for 2 hours. And I came back with a little bit of half Africa in my heart. I'd like to just thank a few people. I want to thank Bilda from the UNESCO Commission and her staff for all the help that provided for me. Lima for all the translations. Every time I have a problem with Lithuanian, Lima is always there. And Yolanta, who basically did a lot of the work, helping me set up the exposition and everything else. I'm also very thankful to all the Lithuanian people I know here in Vilnius, who treat me, are always there when I need help. And I always feel when I come to Vilnius that I'm coming to visit part of my extended family. The two people I want to thank the most, one is Vytautas Viskauskas, and the other one is no longer with us. His name was Henrikas Palauskas, because in the first years that we were here, I would have been lost without them. And they helped me through all the issues. And the last person I want to thank is my wife, because without her, I wouldn't be where I am today.